BetSafe. Lažybos gyvai. Geras nuotaikos. Žaidėm 3 varžybas. Galvoju, kad komanda pradėjo susižaisti, dar labiau suprasti vieni kitus. Tikiuosi rytoj gero sparingo ir gero rezultato. Manau, kad kiekvienam ir jaunam futbolininkui, ypač lietuviui, yra didelė galimybė save parodyti tarp tokiam lygį ir pasitikrinti save. Aš galvoju, kai žaidi už Lietuvos rinktinę, tai nesvarbu, prieš kokią rinktinę tu žaidi. Aišku, kai tokio kalibro, kaip jūs sakot, varžovai, kaip Lewandowskis ir taip toliau, truputėlį sutikė gal dar daugiau tos vidinės tokios motyvacijos, bet žaidžiant už rinktinę turi visada atsiduoti 100% ir įrodinėti, kad vertas esi žaisti už Lietuvos rinktinę. Labai geras laikas, kokybiškai praleistas laikas su komanda. Manau, labai smagu buvo, kad tos 4 varžybos dar rytoj vienas paskutinės. Rinktinė tikrai visos tos varžybos treniruotės išėjo tikrai naudą. Vienas iš tiesioginių tavo varžovų gali būti ir puolėjas Robertas Lewandowskis. Kaip manai, ką reikia daryti, kad jį būtų įmanoma sustabdyti? Manau, tiesiog kiekvienam žaidėjui reikia atlikti tai, ką mes privalom padaryti, pradžioje susitvarkyti su psichologija, jauduliu galbūt kažkokiu ir o po to jau vis tiek, tai komandinis žaidimas ir ne tik Lewandowskis, bet ir daug kitų yra labai gerų žaidėjų ir tiesiog disciplinuotai gintis ir bandyti apsiginti. Tas svarbiausia mums laikytis mūsų susitarimą, nes mums svarbiausias yra mūsų žaidimas. Aišku, mes suprantame, kokio pajėgumo yra Lenkijos rinktinė. Tačiau aš manau, kad žaidžiant su tokiu priešininku yra puiki galimybė pažiūrėti, kur yra mūsų pačių limitas greityje, mąstymo greityje, mūsų koncentracijos išlaikyme. Ir rytoj tai bus puiki galimybė tai padaryti. Su pirma, mes norim žaisti futbolą. Žaisti futbolą ir gauti iš to malonumą. Aišku, yra žaidimas su kamuoliu, tačiau tokias rungtynėse mes turime būti pasiruošę, būti kantrus, kad bus dalis žaidimo, galbūt net didesnė, kur mes žaisime apie kamuolį. Ir tai yra labai svarbi futbolo dalis, kad mes sugebėtume būti kompaktiški, disciplinuoti. O perimus kamuolį, mes žaisime savo žaidimą, mes irgi norim kontroliuoti kamuolį, mes jau automatizuojam mūsų išėjimus į ataką, ieškom variantų per kraštus, taip pat puolėjų grandys žino, kaip atidarinėti erdves ir rytoj. Turint tokį galingą priešinką prieš save, pabandyti tai gyvendyti ir jeigu tai mums gausis, ir aš tikiu, kad mums turi gautis, bus labai gera patirtis. Tai yra rinktinė pilna garsių vardų, žaidžiančių labai stipriuose klubuose, turinčių čempionų lygos patirties. Be abejo, kad mes tai suprantame, tačiau jokių būdų tai neturi kelti mums baimės visų pirma, nes tai yra futbolo žaidimas, tai yra mūsų darbas, mūsų gyvenimas. Ir kuo stipresnis priešininkas, tuo didesnė patirtis, tuo daugiau gerų, pozityvių dalykų mes galime įsidėti į save, į savo taupyklę. Na ir be abejo, kad tai gali būti žaidėjams gyvenimo rungtynės, kadangi čia bus daug akių ir daug klubų ieškančių futbolininkų ir aš manau, kad tai turi būti dar vienas mums stimulas, dar vienas tikslas, kad sužaisti gerai, visų pirma, pasirodyti, būti stipriem individualiai, tai taip pat kaip ir komandai. Sutikčiau, kad prieš 2 metus buvo labai geros rungtynės ir taip pat Lenkams buvo geras Europos čempionatas. Aišku, kad nieks neprieštarautų tokius scenarijus, bet jeigu įmanoma jį dar pagerinti, nes mes norime ir mušti įvarčius, mums trūksta įvarčių mūsų žaidime, kad mes tikrai patikėtume, kad tai, ką mes darom, turi kažkokį galutinį rezultatą, realizaciją į konkretų tikslą, tai yra mūsų tikslas yra pergalės ir jos neįmanomas be įvarčių, be muštų įvarčių.